europos skaitmeninėje darbotvarkėje plačiajuostis ryšys ir internetas ypač svarbūs veiksniai ekonomikos augimui darbo vietų kūrimui ir europos konkurencingumo pasauliniu lygmeniu stiprėjimui. europa tik tada galės visapusiškai panaudoti skaitmeninės ekonomikos galimybes kai pasieks šioje srityje gerai veikiančią vidaus rinkos veikimą. manau kad skaidrumas paslaugų kokybė ir galimybė lengvai pakeisti operatorių yra neutraliam tinklui būtinos sąlygos kartu galutiniams vartotojams užtikrinant pasirinkimo laisvę. svarbu pabrėžti kad būtina išsaugoti atvirą internetą ir tuo pat metu teikti aukštos kokybės paslaugas laikantis teisės aktų. teisės aktų pagal kuriuos bus skatinamos ir gerbiamos pagrindinės teisės kaip antai intelektualinės nuosavybės teisės žodžio laisvė ir laisvė užsiimti verslu. reikia šalinti kliūtis su kuriomis susiduriama norint pakeisti operatorių. dar įgyvendinti blokavimo ribojimo praktiką diskriminaciją ypatingai iš dominuojančią padėtį užimančio rinkos dalyvio pusės. dėkui.